geriam kavą viduje ir štai kas atsitiko. Koks gražus padarėlis. Rama sako, čia svirplys, aš tai nepažįstu. Žiūrėkit, jis turi akis nosį. Va, ir kokį turklą, paaiškiai, turi ūsą. Afik, va, man prie koja, žiūrėkit. O, man prie kojos. Nice. Ramas prisišaukė katinus. Ir jie dabar nori valgyti. Jo, arba jie, kaip ir Zanzibarė, labai komunikalus, malonus. Kaip man patinka šitas dalykas, gėlės normaliai iš. Na tiesiog, va, čia yra gyvybės fiksavimas. Prasme, ne taip, kaip pas mus nuskina, nudžiūna ir išmeta. O čia skina taip, kad išleisti šaknis ir sodina. Nu, blemo, visiem restoranam čia yra... Taip, į darželį. Čia visiems restoranam yra vienas iš pastebėjimų. Tikrai reikia va taip skinti, kad išleistų šaknis ir daugint. Nu, žiauriai gražiai atrodo labai labai, tokia atrodo sveika šalis. Viskas pagalvota. Kona matata. Kas čia buvo? Ką? Kas buvo? Aš pabandžiau kokosą suskaldyti. Nu, parodi kokosą. Dar. O, suskilo, žiūrėk, ko. Skyla? O, офигенный. Ir čia kažkur prie tūliko aparodyti. Bounty. Bounty. Tu ne, tu ne. Vidus tai gėrimas nelabai skanus buvo. Normalus.